Kauno Žalgiris nesiruošia sustoti dirbdamas su aistruoliais ir mėgins perimti geriausias kitų klubų tradicijas. Kauno klubo vadovai įkūrė Kauno Žalgirio klubą. Tai klubas vienintis visus ekipos gerbėjus, kuriems rūpi krepšinio komandos sėkmė, veikla, sprendimai ir komentarai. Klubas apjungia gerbėjus, kuriems Žalgiris kur kas daugiau nei komanda. Gerbėjų priklausyti Kauno Žalgirio klubui yra garbė, tuo pačiu ir privilegija bei įsipareigojimas. Kiekvienas norintis tapti klubo nariu turėjo sumokėti 200 litų stojamąjį mokestį. Klubo prezidentu išrinkta žinoma žalgirietis Modestas Paulauskas. Po metų ar greičiau klubo nariai galės rinkti naują arba perimti klubo prezidentą. Idėja kurti klubą iš tikrųjų nėra nauja ir ne mes esam tos idėjos pradininkai. Tai yra keletas pavyzdžių tiek futbolė, tiek krepšinį. Ir klubą mūsų, kaip Žalgirio klubą, labiausiai paskatino praeitų metų sunki situacija, kai pamatėm, kiek žmonės mums aukojo pinigų. Tai dėl to siekdami žmonėm kažką tai duoti daugiau ir atsižvelgdami į tai, kad jie tikrai klubą myli ir jiem rūpi Žalgiris, nutarėm pasiekti kitų klubų, tai kaip Barcelonas, Madrido Realo pavyzdžių, ir sukurti klubą, kuriame žmonės galėtų sumokėję kažkokį piniginį įnašą tapti jo nariais. Kauno Žalgirio krepšininkai taip pat pritarė naujajam klubui. Komandos kapitonas džiaugiasi, kad ekipa ir sunkiu metu palaikė sirgaliai, bei tikino, kad dabar Žalgirio vyrus palaikys dar daugiau žiūrovų ir kitose arenose. Galiu tik pasidžiaugti, kad visas praėjusio sezono bėdas išsprendė Žalgiris, dar labiau atsisuka į sirgalius. Jie tikrai to nusipelnė, nes buvo ištikimi komandai, sunkiausiais momentais. Visada jautėme jų palaikymą. Džiugu, kad naujasis Kauno Žalgirio klubas suvienis visos Lietuvos Žalgirio gerbėjus. Kauno Žalgirio sirgaliai taip pat pritarė naujojo klubo įkūrimui ir teigia, kad žaliosios mirties ir naujojo Žalgirio klubo veikla nesikirs. Sveikinam naują Kauno Žalgirio iniciatyvą. Mes patys būdami aktyvus, Žalgirį palaikom jau ne vieną sezoną, puoselėjom tokias mintis, kad kažką panašaus įkurt, kad ne tik Žalgirį palaikyt per rungtynes, bet ir dalyvauti jo klubo veikloje. Rytoj 20:30 Sport 1 tiesiogiai transliuos šiam projektui skirtą specialią laidą, kurie žymiausi žalgiriečiai pasidalins mintimis apie naująjį klubą.